Kovo 13 dieną Tremties ir rezistencijos muziejus pakvietė visus neabejingus Tauragės sąjūdžio istoriniams įvykiams apsilankyti renginyje Tauragės sąjūdis liudija. Renginio metu visuomeniai pristatyti surasti Tauragės sąjūdžio protokolai. Visi mes žinome, kad kovo 11 yra tikrai labai svarbi data Lietuvai. Tačiau buvo vakar renginyje minėta kovo 16. Kuo ji svarbi? Taip, kai mes minim sąjūdžio susikūrimą, Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio susikūrimo datą, tai tikrai visi akcentuojam, kad sąjūdis susikūrė 88 metų birželio 3 dieną. Ir pernai mes muziejui tikrai irgi minėjom 35-metį. Tačiau pasirodo, oficialiai sąjūdis kaip organizacija buvo įregistruota tik 89 metų kovo 16 dieną. Ir mes, kaip pradėjom planuoti renginį, na ir nusprendėm, kad o kodėl gi ne, kodėl vėl sąjūdžio gimtadienį, būtent tokia reikšminga proga, kad buvo surasti protokolai, nepadaryti, na, prie tos remiantis kovo 16 dienos. Pasak Aušros Norvilienės, tauragiškiams Lietuvos persitvarkymo sąjūdis buvo ypač svarbus. Tad ir atrasti protokoluoti Tauragės sąjūdiečių susirinkimai bei posėdžiai yra svarbi Tauragės krašto istorijos dalis. Daugelis sąjūdį vadina fenomenu, daugelis stebuklų, tai būtent gal kiek ir pasijokiau akcentuodama, kad nuo šiol mums, ypač Tremties ir rezistencijos muziejaus muziejininkams, sąjūdis bus lyginamas tikrai su stebuklu. Nes tas stebuklas įvykęs, tai kad buvo rasti pačių Tauragės sąjūdiečių tokie nuogastavimai, kad va, prapuolė kažkur, tai dingo jų rašyti posėdžių protokolai. Kaip teigia muziejininkė, didžiausias indėlis į protokolų radimą, jų sisteminimą ir gilinimas į juos yra Tremties ir rezistencijos muziejaus vedėjo Raimondo Matemaičio. Jo iniciatyva susisiekus su paskutiniojo Tauragės sąjūdžio tarybos pirmininko Broniaus Martinkaus našle, tarp daugybės perimtų sąjūdininko dokumentų rasti ir Tauragės sąjūdžio protokolai. Kaip matėte, vakar renginio metu buvo parodyta nuotrauka, kad mašinos pilna bagažinė buvo tų įvairių dėžių ir vedėjas laikui turint tas dėžes, kaip pasakyti, bandė išpakuoti. Ir tarptų daugybės popierių stebuklas, protokolai, posėdžių protokolai nuo 88 ir iki pat 96, kadangi pačius protokolus ten čiupinėjo, naršė tvarkė pats kolega Raimondas, tai ir dar kiek jisai ten juos spėjo pavartyti, nes matė, tai yra didelė krūva rankraščių, tai sakė, kad yra dar ir tokių pavienių lapų išmėtytų, tai tikrai buvo didelis stebuklas, kad jie vis dėlto yra nesunaikinti, ne kažkur tai pradingė, bet jie ilgą laiką sėkmingai gulėjo dėžėse, beliko tik tai nuo jų nupūsti dulkes. Tarp Broniaus Martinkaus palikimo rastas ir Tauragės sąjūdžio antspaudas ženkliukai iškabos. Pats šviesios atminties tauragiškis niekam neprasitarė turys protokolų užrašus. Mes manom, kad tikrai žmogus pamiršo, greičiausiai galbūt sąjūdžio būstinė buvus kažkokiam tai pastate persikrausti, dėliojo visą turimą turtą į dėžes, pervežė pas patį pirmininką į namus, sudėliojo kažkokioj matomoj, kažkokiam tai sandėliukį ir pasimiršo. Kol kas suskaitmenintų protokolų skaičius siekia 700 puslapių. Ir tai dar ne viskas, sako Norvilienė. Įsivaizduokit, tai visigi protokolai ten buvo pildyti ranka. Tai dabar ką mes pirmiausiai darom, tai skaitmeninam
Ir paskui reikės kituos raštus, rankraščius dešifruoti, nes kai kurių raštai tikrai yra labai sudėtingi. Kitų galima įskaityti puikiausiai. Na, kiekvienas žmogus turim savo išskirtinį bruožą, kuris atsispindi rašyboje. Tai kiek jisai bandė pats sužiūrėti ir vakar ruošiantis renginiui pristatyti skaidrėse šitos protokolus, o kitų jisai dar net, kaip pasakyti, irgi taip uoliai neskaičiavo, nes tų pavienių dar yra į sąsiunius nesurištų lapų, tokių padraikų. Tai dar konkretaus skaičiaus pasakyti negalim. Muziejaus vedėjas taip pat minėjo, kad ponas šviesios atminties Bronius Martinkus buvo labai atsakingas metraštininkas. Ir vieną įdomią detalę išdavė, kodėl tai leidžia taip manyti. Kad žmogus buvo sąžiningas, adekvatus ir, kaip pasakyti, ten vienas buvo dokumentas, buvo skundas ant pačio gerbiamo Broniaus Martinkaus ir tarptų tų visų popierių, tarptų visų protokolų, tas skundas buvo išlikęs, kitas galbūt jį sunaikinęs, bet čia sąžinė sakė, kad vadinasi, kažkam tai netikai, kažkas tai parašė ir kaip įdėjo prie visų protokolų, taip ir turim šiandien kaip ir originalų liudytojo dokumentą. Į renginį atėjęs sąjūdietis, buvęs Tauragės rajono savivaldybės meras Petras Jokubauskas sako, jog seniai žinojęs, kur yra Tauragės sąjūdžio protokolai. Filmą esu sukūręs ir išleidęs diską. Ir tame diske Pikčiūnienė buvo paskutinį tada sąjūdžio sekretorį ir Pikčiūnienė, reiškia, kadangi tą filmą kūriau, apsilankiau pas Pikčiūnienę į namus ir tarp kitko užsiminiau apie tuos, kur tie visi mūsų protokolai dinga. Tai jie pasakė, kad aš perdaviau, reiškia, tuometiniam, aš dabar pavardės jo neatsimenu, buvo Šličytės patarėjas tada. Jie. Šličytė, suprantat, buvo Seimo narė tada ir tarp kitko signatarė. Tai jis perdavė jam ir surašė protokolą su parašais. Juos ir tarp kitko ir Martinkaus Broniaus buvo, kadangi jis perėmė tą sekretoriavimą toliau viską. Ir tuos protokolus, tą protokolą su parašais aš nusipaveikslavau ir įdėjau į filmą. Filme jis yra įdėtas. Tai va. Ir tarp kitko, ką prisimeni, reiškia Raimondas Matemaitis, tai kaip tik tai aptarinėjom mūdų, kad jie tikriausiai yra pas Martinkų, kadangi jam žinatelis mirė, tai žmona ir atidavė viskas, čia viskas aišku. Gerai, kad neišmetė, pasidžiaugėsi judėtis. O būna, kad po žmogaus mirties artimieji vaikai, nesuprasdami dokumentų reikšmės, dažnai daug ką išmeta. Ponas Petras puikiai supranta užfiksuotos istorijos svarbą. Pats buvo savotiškas Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio metraštininkas. Su juo visus sąjūdžio posėdžius ir susirinkimus kartu vykdavo ir filmavimo kamera. Tad koks sąjūdis yra Petro Jokubausko atsiminimuose? Čia būtų galima kalbėti iš tikrųjų labai daug, nes kadangi buvo ir laikotarpis toks permainings nuo pradžių iki galutinio tikslo. Bet aš norėčiau pasakyti, kad aš į sąjūdį atėjau nuo Tauragės švenčios trejybos, reiškia, bažnyčios kaip krikščionio atstovas. Ir aš atėjau į sąjūdį su tikslu, kadangi tada buvo, reiškia, ta, nu, priespaudos savotiška, sovietinį prieš tikėjimą, prie žmogaus žodžio laisvį ir panašiai, tai mes reiškia, iš pradžių bažnyčioje sukūrėm, reiškia, tą komandą, kurioje mes atitinkamai, reiškia, išdėstėm raštu savo reikalavimus, ko mes norim, ko siekiam, ir šitą protokolą, kai atėjau į sąjūdį, aš esu
palikęs, jis turėtų čia, tuose turėtų būti tas protokolas mūsų reikalavimų tuometinių. Vienas ryškių atsiminimų Tauragiškio atmintyje – tai karininko perspėjimas. Aš galiu tokį pasakyti akcentą su amžinatėlis jo po rinkimus, amžinatėlis Venskum. Reiškės, aš kabinete sėdėm karavą, geriam tuometinių tarybos pirmininkų. Geriam ir par duris įėjim ginkluots, su automatu ginkluots karininkas. Dar jie čia tebe buvo sakaliniai tuos miškos, tebe buvo kariuomenyje. Jie nepareiškia, jeigu jūs toliau tą savo tokią nesąmonį darysite, vesit, tai mes jumis iš nakties surinksim visus. Neįsigandot? Nu, neįsigandom, nes aš nežinau, kažkokia baimė buvo pradingusi pas visų. Be menkiausios dviejonės ir baimės prie sąjūdžio judėjimo prisijungė ir Virginija Martutaitienė. Sąjūdis buvo atgimimas, buvo sujudimas, buvo toks momentas, kada jaunas žmogus nežinai, kas vyksta. Atrodo, saulė padvigubėjo, dangaus tamsumo neliko. Nes visa Lietuva sujudėjo, sukliko, atėjo. Sąjūdis tai buvo tai, kur vedė mus visus į laisvę, nepriklausomybę ir į atgimimą. Aš buvau tuo metu Tauragės pirmos, taip ir vadinosi, vidurinės mokyklos direktoriaus pavaduoti už klasiniai veiklai. Man kaip tik priklausė komunistinis auklėjimas ir įsivaizduokit lituanistė, kuri dėsto gražiausius lietuvių literatūros kūrinius, kalbą, staiga ir komunistinio auklėjimo domėsi, staiga turi pradėti džiaugtis visai kitomis temomis. O iš tikrųjų, manyje tai buvo nuo senų laikų, nuo pat vaikystės, nes mano močiutė buvo tremta. O ir muzikali Virginijos šeima traukdavo lietuviškas dainas, švęsdavo krikščioniškas šventes. Aš prisimenu, kai vaikas buvo, kai dainuodavo mano jauni tėvai, močiutė, dainuodavo ten susirinkę kalėdą švęsti pas gyvinės. Ir aš dar buvau maža, žinoma, ir jie dainuodavo tas lietuviškas tikrasias dainas. Tai buvo matyti įkvėpimas. Na ir dar buvo tokių momentų mano gyvenime, kad mes lituanistai, studijuodami lietuvių kalbą ir literatūrą pedagoginėme institute tuometinėme, irgi pašnekėdavom kitokiamis temomis, negu buvo oficialiai leista. Vis tik prasidėjus sąjūdžiui moterį kai kas nustebino. Vienas momentas, kuris mane šiek tiek nustebino, kai prasidėjo sąjūdis, kad nedaug mokytojų ateina. Aš tikėjausi, kad tiesiog visi pedagogai eis ir ateis. Nes visi mes buvom tiek komunistiškai išdresiruoti ir taip norėjusi atgimti, pajudėti į gerąją pusę. Ne viskas tai buvo, kaip tikėjausi, bet nesvarbu, buvo kas ir atėjo. Ir diena, kai visuomenė pristatyti atrasti Tauragės sąjūdžio tarybos protokolai Virginijai itin svarbi. Tiesiog buvo mūsų, visų širdyse buvo klaustukas, kaip įspręsti šitą klausimą. Ir štai, pasirodo, buvo visi protokolai, tik reikėjo, bet aš nežinau, kodėl Bronius tų dalykų anksčiau nepasakė, kaip čia buvo. Tai matyt laikas ir parodys. Atsakymą mes rasim. Renginyje dalyvavusi Seimo narė Vilija Aleknaitė Abramikienė savo kalboje vylėsi, kad ateityje Lietuvai daugiau nebereikės burtis į sąjūdį. Vadinasi, gyvename kalbėdami savo kalbą, pažinę savo kultūrą ir laisvėje.